Sveiki, su jumis Tomas. Šiandien noriu pristatyti dar vieną produktą. Tai yra virtuvinis termometras. Jis gal labiau skirtas stebėti didesnį kaitinamą kiekį maisto. Pavyzdžiui, mūsų atveju tai yra pieno produktai. Užkaitus kokį 20 litrų ir stovėti prie katilo lauk, kada užvirs. Tiesiog tai, bent jau aš taip galvoju, tai yra laiko švaistimas. Per tą laiką galim kažką nuveikti. Tai šiame termometre yra įdiegta ir garsinė sistema. Jeigu pasiekus tam tikrą norimą temperatūrą, pradeda pipsėti, o peržengus tą jūsų pasirinktą temperatūrą į kažkeliais laipsniais, pradeda tolygiai cipti. Plius dar yra įdiegta ją laikas, jeigu jums reikia atidėti ten užkaitinus pieną, turite būtent palaukti kažkokį laiką, skaitykime 10 minučių, jūs tai galite padaryti su šituo termometru. Atidėjus ten, skaitykime 10 minučių, praėjus tam laikui, jisai padėtų vėl pipsėti. Tai aš įdėjau iš to, ką turėjau namie, tai čia yra termometras buvęs virtuvinis, bet jisai sugedo, yra telefono ragelio laidas, spiroklinis, ir pats valdiklis, kuriame yra Arduino Pro Mini įdėta, ir buzeris, enkoderis, ekranėlis, bei konverteris iš 220 padarė 5 voltus. Tai dabar aš įjungsiu, parodysiu, kaip jis realiai veikia. Iškart įjungus yra įdiegta funkcija, kad po 5 minučių yra užtemdomas ekranas. Jisai šiaip tai matosi, kas ten rašoma, bet kad pastoviai ekranas nešviestų, jis yra po 5 minučių išjungiamas. Jeigu aš pajudinsiu arba paspausiu enkoderį, jis iš karto užsidegs ir vėl po 5 minučių užges. Šitam termometre yra įdėtas termistorius 10 kOhm ir plus įpilta porą lašelių transformatorinės alyvos, kad geriau perduotų temperatūrą. Čia po to tas laidas prilituotas paprastai. Ir čia yra prisukami kontaktai vidui. Dabar, kaip matome, viršui rodo temperatūrą, o eilutės gale per viršutinį eilutį rodo nustatytą temperatūrą, o apačioje yra laikas, dabar va nulis, jeigu paspaudžiam, jis padeda mirksėti. Padeda mirksėti ir tada jisai skaičiuoja laiką ir gale yra parodyta nustatymai. Tuoj patrauksiu. Nustatymai 4 minutės, tai praėjus 4 minutėm jisai pradės pipsėti. Įvykus garsiniam signalui, paspaudus mygtuką, palaikius vieną sekundę, yra atidėtas avarinis signalas minutį. Jeigu po minutės jis nebus grįžęs į temperatūrą ribas, jis vėl pasileis garsinis signalas. Dabar yra meniu, tai paspaudus palaikius patenkam į meniu, kaip ir minėjau, galim nustatyti temperatūrą. Dabar pasirinkim, pavyzdžiui, 27, o 27 viršys 4, nu, pavyzdžiui, 3 laipsniais pasijungs jau galutinis pavojaus signalas. Ir čia laikas, va galim pasirinkti laiką, tai parinkim 2 minutės. Vėl paspaudžius, grįžtam į pagrindinį meniu. Kaip matom, viskas pasikeitė.
Dabar jeigu aš paspausiu laikrodį, po minutės, po 2 minučių pasijungs garsinis signalas, nu, gal 2 minučių nelaukim, eikim iš karto prie temperatūros. Kitas dalykas yra atidėtas minutai. Dabar jeigu aš užkaitinsiu virš 27 ir nebus praėjus minutę, tai garsinio signalo nebus jokio, bet po būtent minutės, jeigu viskas negrįžta į nurodytas normas, jis tada pradeda pipsėti. Tai dabar palaukim, kol bent praeis 1 minutė, tada aš jums parodysiu, kaip su pačiu termometru yra reaguojama. Viso šito projekto brėžinius, pajungimas, schemas aš dalinsiuos, kas norės, galės patys pasidaryti. Tai nėra tikrai sudėtinga ar kažkas labai sunkaus. Tai dabar matom praėjo 1 minutė, bet nelaukim, iš karto stebėkim temperatūrą. Padėjo pipsėti, bet jeigu bus 31, turėtų pasigirsti pastovus. O viskas 30 laipsnių, pastovus pipsėjimas. Ir mes atidedam minutę. Tai va. Mums tas termometras yra tikrai reikalingas, nes skaitinant didesnį kiekį labai sunku yra stebėti pastoviai ir kad nepabėgtų pro šonus, kad nepervirtų, kad neperkaistų. Naudosim jį. Tai trumpai šiam kartui tiek ir tikiuosi artimiausių laikų kažką parodysiu vėl naudingo. Sugalvosiu kažką, kas gali pavirsti ūkiai, nes aš stengiuosi viską kurti. Ne šiaip, kad pažaist, bet viską, kad būtų įmanoma pritaikyti ūkiai. Tai ateity planuoju vištidėm šiokią tokią automatiką, šiltnamį šiokią tokią automatiką, bei namie šiokią tokią automatiką. Tai su jumis buvo Tomas ir iki!